Kadangi pasaulio krepšinio čempionatas prasideda jau labai greitai, už kelių dienų, o vis tik šneka, kiek gerų žaidėjų neatvažiuoja, kiek pas ką žvaigždžių neatvažiuoja, tai šiandien apžvelkim, kiek iš tikro garsiausių ir geriausių žaidėjų nepasirodys savo rinktinėse. Kas pirmiausia krenta į akis, tai praėjusio Europos čempionato MVP Ricky Rubio. Dar viena ispanų netektis, pats tikriausias ispanas, taip, Lorenzo Braunas. Toliau galime pažiūrėti, kas neatvažiuoja pas italus. Turbūt didžiausia žvaigždė, kuri bent jau man krito į akis, tai Danilo Gallinari. Mūsų kaimynam, broliam Latviam, taipogi labai prastas žinias, nes į čempionatą su Latvijais nevažiuoja Kristapas Porzingis. Keliaujam prie australų. Neatvažiuoja didelė žvaigždė, bet žaidėjas, apie kurį tik ir girdžiu, kad geras, perspektyvus, bet taip aš jo ir nematau gerai žaidžiančio, tai Benas Simonsas. Toliau galime keliauti į Kanados. Nors palaukit, grįžtam į aną nuotrauką. Štai matot, prie Beno Simonso yra ir Jamesas Hardenas. Amerika neturėjo šio žaidėjo ir jeigu jau matosi šioj nuotraukoje, iš karto paminėkim ir jį. Toliau, kanadietis Džamalas Murėjus. Kanados žvaigždė po ilgų diskusijų taipogi neatvažiuos į čempionatą. Slovėnam nepadės Goranas Dragičius ir Vlatko Čenčaras. Prancūzai, kad ir kokią galingą sudėtį turi, bet taipogi nebus pilnos sudėties. Neatvažiuoja jaunoji žvaigždė Viktoras Vembaniana ir žaidėjas, kurio pavardę man turbūt yra sunkiausiai ištarti, tai Frankas Ntilikina. Kad ir kaip mes kartais nemėgstam savų žaidėjų aukštinti, bet Domantas Sabonis turbūt turėtų irgi šiame sąraše būti. Vokiečių komandoje nebus Maxi Klebero. Po ilgų diskusijų ir audrų vis dėlto šis žaidėjas rinktinėje nepasirodė. Graikai neturės Kostas Luko, Janio Antetokounmpo ir Niko Kalačio. 3 žaidėjai, kurie tikrai pakeistų visos rinktinės veidą. Serbai neturės Vasilijo Micičiaus, Nikola Jokičiaus, Kaliničiaus, Lučičiaus, Nedovičiaus, turbūt būtų galima dar vardinti ir vardinti. Tiek žaidėjų jau pririnkau, kurie aukšto lygio ir neatvažiuos į čempionatą, bet dar yra viena šalis, apie kurią irgi taipogi būtina pašnekėti. Dabar keliaukim į JAV ir pažiūrėti, kokios žvaigždės neatvažiuos jiems padėti. Nors turbūt būtų galima sakyti, kad bet kurį amerikietį imk ir jisai bus tarp neatvažiavusių žaidėjų, bet pažiūrėkim pačius geriausius. Devinas Bukeris, Stefas Karis, LeBronas Jamesas, Anthony Davisas, Kevinas Durantas, Draymondas Greenas, Kyrie Irvingas, Damianas Lillardas, Jasonas Tatumas. Ir turbūt šitą sąrašą būtų galima tęsti. Galiu garantuoti, kad kažkokiu pačių geriausių žaidėjų tikrai neįtraukiau šį sąrašą. Taigi, jeigu turi kuo papildyti šį sąrašą, būtinai pakomentuok. Jeigu jau pažiūrėjai visą video, palaikink, pasubscribink ir iki kitų video.